labai gerai atsimenu tą vestibiulį, kai vieną marketingo seminarą, nemokamą marketingo seminarą metu, buvo toks Simon Colson, išėjo ant scenos, labai nuostabiai pakalbėjo, parodė, kiek jis milijonų uždirbęs buvo naudodamas internetą, kaip tai padarė. Ir gerai atsimenu tą vietą, kai po kalbėjimų jisai grinai buvo tam, kad padėtų žmonėms, tiksliau nuspręsti, galbūt pasirašyti jo programą. Ir aplinkiai buvo daug, daug, daug žmonių apspitę. Ir visi norėjo ar tai kažką pasakyti, ar ten duoti kokį nors kompaktą, ar tai verslo knygutę, kažką tai norėjo duoti, kažko iš jo reikalauti, arba šiaip norėjo pasakyti. Ir aš stovėjau, aš atsimenu, labai labai stipriai drebėjau. Aš drebėjau, nes aš laikiau rankoj savo iPod Touch, kur buvau pasiruošęs kelis video, kuriuos mes darėm. Ir norėjau jam parodyti juos. Ir aš atsimenu, aš pralaukiu gal 40 minučių, kol visi prašnekėjo, kol mažiau žmonių liko. Aišku, jeigu jis atsisakys arba jam nepatiks, tai bus mažiau žmonių, kurie tai matys ir kurie girdės tą. Ir atsimenu labai gerai, kaip bijojau aš. Atsimenu gerai, kaip drebėjau, kaip mintys visokios bėjo, kad apdruk neišės čia juoks. Sakys, ką čia atneši, ką parodė ir taip toliau. Ir pagaliau susiemiau savai rankas, drąsą paėmiau į rankas ir varau. Ir labas Simonai, ar tau būtų tokie dalykai įdomus? Pukšt, prieš akis, netgi tai va. Kad manęs tipo nematytų, žiūrėk viskas į ekraną. Pažiūrėjo kelias mintes, gal 30 sekundžių, sakau, kelias mintes, gal 30-20 sekundžių, sako, jo, įdomu, duok savo kortelę. Aš tada verslo šitą biznio kart išsiemu, paduodu ir atsimenu, kad buvo dar viena moteris, kuri šalia buvo, jinai buvo fotografė ar fotografo žmona, jie kartu verslą daro ten Azijos vestuvėms. Ir jinai sako, o, man irgi duok kortelį, man irgi duok vizitinę. Padavau jai, ir pasirodo su jie dar, po to dirbom ir darėm kai kurios video. Tai va, kas įdomu buvo, kad iš to viso įvykio dar ir verslo gavau, kai kažką dariau aš, dar šalia visi kiti žmonės matė. Bet kas su Simonu Colsonu buvo, aš maždaug 2 mėnesius nieko negirdėjau iš jo. Jokios žinutės, nieko visiškai, jokios ten, nieko. Ir maždaug po 2 mėnesių, gal po 2-3 mėnesių, gaunu aš iš jo lyg tai e-mailą, elektroninio pašto žinutę, ir rašo Ramūnai, aš organizuoju tokį renginį. Tiksliau, aš dalyvausiu tokiam ir tokiam renginyje. Ten bus O2 arenoje. Čia Londone, viena iš prestižiškiausių, ten, kur visi pasaulio atlikėjai. Yra, bus maždaug ten apie 6-8 tūkstančių žmonių. Ten tokie ir tokie speakeriai, tie garsūs kalbėtojai bus. Ir man reikėtų intro video kažkokio tai. Pažiūrėjau pas tave, ten visai tokių fainų patiko ir taip toliau, ką galim padaryti. Ir aišku, man iš karto, wow, kaifas, tokiam žiūrėjom renginį. Ir kas įdomiausia buvo, kas labiausiai įstrigo, tai kad tam renginį buvo pats didžiausias ekranas UK, kad nors buvęs. Tai buvo 30 metrų ilgio ekranas ir 6 dideli geri projektoriai buvo, 3 iš tos pusės, 3 iš tos, tam, kad jie tiesiog vieną tašką šviečia ir jie tiesiog ryškų vaizdą gautų. Ir buvo dar taip pat 8 lygtai, ar 10 ar 8 monitoriai viršui dar tenai buvo. Ir kas įdomiausia, tai kad kažkada aš apie tai svajojau. Kažkada tai buvo mano nerealiausias, vienas iš pačių nerealiausių dalykų. Turėjo didžiausią ekraną, didžiausiai arenoje, didžiausiam turbūt mieste pasaulyje, nu, bent jau Europoje.
Ir visą tai buvo jėga ir aš aišku iš to, aš norėjau daryti tikrai, įkvėptas buvau ir norėjau padaryti patį geriausią video, kurį tik galėjau. Ir aš su juo susidėliau, aš jam parašiau scenarijų, padėjau, kaip aš įsivaizduoju, aišku, parašė tam tekstą angliškai ir mes pradėjom daryti. Pasiėmiau draugą Mario Kern iš Facebook'o, jisai garsą padarė, ar gal tada jo brolis Mindaugas, neatsimenu dabar, bet labai gerai atsimenu tą dieną, kai jau reikėjo, kai viską surengėm, kai, nes aš tikrai norėjau to didžiulio ekrano, bet ten buvo kitoks šiek tiek rezoliucija, kitoks pailgas, toksai tai padarėm tą tokį standartinį, aišku, jis šiek tiek mažesnis gavosi, 10 metrų ilgio, tik tai ekranas, vis tiek įspūdingai atrodė. Ir aš atsimenu tą dieną, kaip aš nervavausi. Aš norėjau nufilmuoti, bet galvojau apsauginiai, ten ateis su maišys man ir taip toliau, tai aš taip pasislėpęs filmavau ir taip pat pasiėmiau iPod Touch, kad paleisti tuo metu, kaip čia groja ir čia, kad galėčiau paleisti ir aš tikrai paleidau beveik tuo metu. Aš atsimenu, mano rankos drebėjo, kai žiūrėjau ir filmavau tą vaizdą, tą visą vietą ir tai buvo tikrai pas nerealiausias jausmas, tai buvo ašaros akyse, pasirodė ir tas toks suvokimas, kad tai, ko aš įsivaizdavau, galbūt tik tai savo svajonėse, savo kažkur tai labai labai toli, tapo realybę, dabar tapo realybę. Ir aš iš karto ten su mergina tai net susipikau, nes tiesiog nelys prie manęs, nelys kažkai tokioj, to pasme, aš noriu, kaip sakyt, tą momentą užfiksuoti, užlaikyti ir taip toliau. Ir aš norėjau padaryti video, aišku, video, kaip brandėjau daryti, na, kažką pasakyti protingo, bet vėl norėjimas galbūt pasirodyti buvo ir iš tikrųjų labai labai, nu, nesamoningai pradėjau kalbėti ir net nesinorėjau nieko daryti, bet tas jausmas su manim išliko labai ilgai. Vis dar jie šį nešiojas, aišku, kad viskas, ko tu nori, gali pas tave ateiti, viskas, ką tu įsivaizduoji, gali pas tave ateiti. Ir video buvo viena iš labiausiai ir greičiausiai atnešusiu tai priemonių, įvykdžiusiu ir tai padėjusiu gyvendinti priemonių. Ir jeigu ne video, jeigu ne tas noras parodyti, jeigu ne tas tikėjimas kažkada buvo sugalvotas tą daryti, visa tai nebūtų man gyvenmetėjęs. Ir video man iš tikrųjų atnešė daug, man gyvenimą atnešė, man padėjo gyventi, padėjo rasti tai, ko aš noriu, ko aš myliu. Netgi santykių suradau tik dėl to, kad apie video pradėjau pasakot vienam seminarį, mane pakvietė būtent dėl video. Tai visa tai tikrai yra įgyvendinama, visa tai nuostabu. Ir dėl to sugalvojau, kad vis dėlto reikia pasidalinti su žmonėm, taip reikia padėti jiems būtent tuo pasinaudoti, nes tai tikrai atneša gyvenimą. Ir dėl to rugsėjo mėnesį organizuoju video marketingo ekspertas kursus, kuriuose parodysiu tiksliai, kaip tą naudoti, kaip reikia sudėlioti video, kaip paruošti, kaip pateikti save. Viską, ką reikia, kad video padėtų pritraukti klientų, pritraukti gyvenimo galimybės, viską, ko tik norime, ko tik reikia mums, video gali daug, daug, daug greičiau padaryti. Ir kas įdomiausia, kad tai nekainuoja beveik nieko. Daug yra mitų, kuriuos sugriausiu prieš netgi tos seminarus išleisiu video, kurie sugriaus visus, žodžiu, įsitikinimus, mitus apie video darymą, apie kaip reikia atrodyti, kiek kainuoja, kokia profesionalia įranga turi ir taip toliau, taip toliau. Tai rugsėjo mėnesį, dar nežinau datos tiksliai, bet bus išleisti mokymai, į kuriuos jau galite dabar registruoti. Dabar ką aš dar duosiu prieš to dabar, vat, ką jūs dabar galite gauti, tai yra ar jūs rašote tekstą, ar jūs rašote video, kad ir kas tai bebūtų. Jūs turite turėti formulę, kuri jums padės sudėlioti viską labai aiškiai, kad tai, ką jūs sakysite, tai, ką jūs pateiksite apie savo produktą, apie save, apie paslaugą kažkokią ar šiaip pasiūlymą, kad žmonės priimtų, suprastų ir norėtų netgi klausyti daugiau, išgirst daugiau ir norėtų įsigilinti, kas tai yra, nes jiems tai svarbu ir įdomu. Tai jūs šitą dovanėlį, tą formulę, kurią aš esu parašęs, tiksliau aš iš savo, kai dirbau su video, kai iš tuos visus video dariau, dirbau su garsiais Amerikos rašytojais, kurie būtent tokias rašo tekstus
visokiam video ir reklamoms. Ir jie man būtent davė yra formulės, pagal kurias ir aš esu daug daręs video, kurie tikrai veikia. Tai jums šitą dovanėlę galite paspausti turbūt virš video ar ant video, arba apačioje yra nuoroda, kur galėsite įvesti elektroninį paštą, tenai tą dovanėlę gausite ir taip pat atsiųsiu elektroniniu paštu daugiau video, kuriuose parodysiu tiksliai, kas yra video marketingo ekspertas mokymuose, iš ko jie susideda, ką jūs gausite ir apskritai kiek tai kainuoja. Jeigu jums tai svarbu ir jums tai padės ir jums tai reikalinga, parodysiu, kaip jūs galite labai greitai tapti video marketingo ekspertu. Taigi, čia Ramūnas, merk akis ir dabar spauskite čia arba čia ir eikite į tą nuorodą ir pasisiųskite tą dovanėlę nemokamai. Iki.